O tai kaip būna, jūs kaltinat vienas kitą, kad tu man, nu, vat kaip ne, būna? Ne, tai tu nieko negali primti asmeniškai, kai pradėjau žaisti tik tai krepšinį. Mamos patarimas, jis irgi buvo krepšinėje, kad sako, jeigu treneris pastoviai tau sako pastabas, sako, tai tu negalvo, kad jis tiesiog čia ant tavęs užsisėdęs. Sako, bet kaip tikis iš tas, tikis ir mato, kad tu gali kažką geriau. Jeigu tau nieko nesako, tada jau blogai. Reiškia, tave nurašė ir daryk tu, ką tu nori. Užsiminėjai apie rutiną, kad va dabar yra ta rutina tokia labai sustiguota. Ar tau ir kasdienybėj, netreniruočių metu yra viskas sustiguota, ar ne šiandien, pavyzdžiui, ar būna, kad išsitaško kažkaip? O geras klausimas. Šiaip, sakau, krepšinė labai sustiguota. Tu turi tvarkaraštį, valandų minučių tikslumu, negali niekur vėluoti. Ir ta disciplina labai yra griežta, ypatingai rungtynių dieną, tai aš nežinau, kokį 10-12 metų minučių tikslumu ir valgau, ir miegu, ir viską tą patį darau. Bet kuomet būna laisva diena, tai gaunasi gan viskas chaotiškai. Aš kaip ir bandau planuoti, kad viskas spėt, nes nėra daug tų laisvų dienų, o ką nuveikti yra. Bet turbūt vat, atsiliepia toksai, kad nori tiesiog kažkur pavėluoti, kažką padaryti, ne taip kaip reikia. Tai tas tai būna. O ką tu valgai? Nu, vat, kas yra sveika rutinai? Einam šalituo pafilmuosim, ne? Čia geras būtų. Ką valgau? Taip pat pasakysiu gal rungtynių dieną. Tai rungtynių dieną atsikėlus dažniausiai būna dvi opcijos. Arba būna košė, arba būna kiaušiniai. Tuomet būna dažniausiai pamėtymas, treniruotė, tada pietus būna identiški, būna makaronai su sūriu ir vištiena su salotom. Tuomet pamiegojus užkandžių nevalgau, kai atsigeriu tik tai kavos be pieno. Ir tada jau po rungtynių priklauso, kai baigėsi. Ar gali save palepinti, ar mažiau palepinti, kada kitos rungtynės ir panašiai. Jei tu pradėjai savo veiklą ar savo verslą, paklausyk. Mes sukūrėm tau skirtą programą. Jei jauti nerimą ar pavyks turėti pakankamai klientų, tavęs nedžiugina finansiniai rezultatai, įkrenti į duobę ir nežinai, ką daryti, o gal net kartais nori tiesiog viską mesti, kviečiu tave į 5 mėnesių trukmės kursą, kurio metu patyrę laisvadarbiai ir verslininkai dalinsi savo patirtimi ir metodais, kaip pasiekti rezultatų. Apie programą skaityk apraše apačioje, ten apačioje arba nerutina.lt puslapyje. O jeigu mūsų podcastas tau suteikia vertingos informacijos ir įkvepia, paremk mus Contribee platformoje, kad galėtume tęsti šį projektą. Tai ačiū tiem, kas remia ir žiūrim naują epizodą. Visada podcasto pradžioje aš pasakau, dėl ko pasikviečiau pašnekovą ir kadangi čia pradžioje viškai feilinu su pasakymu, nes labai noriu daug gražių žodžių pasakyti tau. Tai man atrodo, kiek aš matau tave televizijoje, tu esi toks geras širdis, čia gal mano toksai įsivaizdavimas, kaip aš tave matau. Ramus, santūrus, paprastas. Ir tuo pačiu šitam podcastui tave pasikviečiau dėl to, kad mano podcasto žiūrovams yra svarbu gebėti ugdyti savo discipliną, nuoseklumą ir nemesti tada, kai yra sunku, nes daugelis daro, ir nėra, pavyzdžiui, rezultato, arba, nu, vat, kaip sako, varau, nėra rezultato, arba kas savaitę noriu mesti viską. Tai, man atrodo, sportininkai yra didžiausias įkvėpimas šituo klausimu. Palingau į galvą. Nu, man atrodo, kad sportininkai turi tą stipriausią disciplinos klausimą. Bet gal čia yra tam tikri žmonės, vėlgi, nu, tu man gal daugiau. Na, visų pirma, ačiū už gražius žodžius. Manau, kad mes visi turim tų kažkokių ir kaukių, ir vienaip tu dažnai atrodai prieš kameras ar rungtynės ir visai kitaip savo viduje, kur sultise verdi su šeima, su draugais. Aš nežinau, čia turbūt nuo auklėjimo yra, kad iš tikrųjų manau, kad esu gan ramus. Aš tikiuosi, kad esu, kaip ir minėjai, gera širdis, bet čia kitiems daugiau spręsti. Bet aš visą laiką ir vertinu tiek krepšinio žmonės, tiek kitų profesijų atstovus labiau per žmogiškąją tą prizmę. Nes galbūt ne visi gali būti ten gerais krepšininkais, verslininkais ar nežinau, kažkokiais teisininkais, bet visi gali būti geri žmonės ir manau, čia yra toksai pagrindas. Ir va dabar netgi yra, kuomet turiu 2 metų sūnelį ir jauginu,
auginam, tai tada ir stengiasi būtent skiepyti tas vertybės, kad visų pirma yra žmogiškumas. Aš klausimus buvau susiruošus, kad pradėsiu apie karjerą, bet lat, kad užsiminėjai, kad krepšinė yra svarbu to žmogiškumas ir prieš tai kalbant pasakai, kad būna, kad krepšininkus renkasi ir pagal tos psichologinius aspektus. Aš nežinau, kiek yra svarbu tas žmogiškumas, nes mano per visą karjerą iki pat dabar visi kritikuoja, kad kaip tik aš galbūt nesu pakankamai įžūlus, pakankamai piktas ir panašiai, bet aš sakau, mano gal šiek tiek kitokios vertybės ir galbūt tie kartais rezultatai per karjerą kažkiek ir nukentėjo dėl mano charakterio savybių, bet už aikštelės ribų aš manau, kad esu toks, koks esu ir tuo labai džiaugiuosi. O kalbant apie komandas, jo, man labai faina dabar ir džiugu, kad perėmėme Europą iš NBA tą modelį, kad daro tokį gilesnę analizę ir žiūri ne tik, koks tu esi krepšininkas, tavo statistiniai rodikliai, kaip tu tiktum komandoj tenais kažkur taktikose, bet ir koks esi už aikštelės ribų. Nes susirenka 12-15 vyrų su dideliais savo ego, ir jeigu bus pora blogų charakterių komandoje, tuomet, kai čia sako, kad ir šaukštas deguto tą medaus atinę sugadina. Aš manau, kad tas yra labai svarbu, nes sezono metu tu realiai daugiau praleidi laiko su komandos draugais, negu su savo šeima. Ir svarbu ar nesutarti, o tai ką jūs darot ten, kokie būna jūsų, nežinau, dirbtuvės, workshopai, angliškai noriu sakytis, ką jūs darot, kad bildintumėt tą komandą, kur atstiprintumėt? Ko tik nedarom. Labai skiriasi iš tikrųjų rinktinė ir klubas. Klube vis laiką yra gerokai sudėtingiau tą padaryti. Nes dažniausiai vis tiek iš skirtingų šalių, iš skirtingų šeimų, kultūrų susirenka ir tada dažniausiai tik vienam sezonui. Tai tas yra gerokai sudėtingiau sulydyti tą tikrą komandą rinktinį, yra gan paprasta. Atvažiuoji visų pirma ne vedamas finansinių paskatų, o vedamas patriotiškumo, nes kaip žinome, rinktinėje mes negauname jokio atlygio ir tiesiog tu važiuoji žaisti už Lietuvą. Dauguma yra tavo geri pažįstami ar vaikystės netgi draugai. Tai yra tas daug paprasčiau ir rinktinė turime tokią tradiciją, vadinam tas žodis nelietuviškas, turbūt cementovkė. Ir visą laiką turim tokią vakarienę, apie ją žino ir treneriai, kuomet visi susėdam, pavalgom, paragaujam kažko, išsikalbam, kas gerai, kas blogai, nes normalu, kad kiekvieną dieną kuomet yra kontaktinis sportas, kuomet yra fizinis nuovargis ir būna visokių tų emocinių pakelimų ir nuosmokių, būna ir pykčių. Kartais būna išsisintinėjai, susapsistumdai už 10 minučių, jau vėl apsikabinęs, eini, nes žinai, kad vis tiek susirinkai dėl vieno tikslo. O ką jūs darot, kai susipykstat? Nu, kaip sprendžiat problemas? Na, aš galiu pasakyti, ko nedarom. Nedarom to, ką daro dauguma porų, kai būna nekalbadiniai. Tai to tas yra neįmanoma, nes tu turi kalbėti tiek aikštelėje žaisdamas, tiek už aikštelės bendrauti. Tai tiesiog sakau, tas kažkiek galbūt kartais kenkia ir gyvenime, nes tu turi būti atviras ir tiesus komandui. Ir sakyti, kas patinka, kas nepatinka, nesvarbu, ar tas žmogus tuo metu supyks ar ne. Bet sakau, po to visi supranta, kad čia einam dėl vieno tikslo. Ir kartais, kai gyvenime bandai tą padaryti, kai žinai, kad komandoje už 10 minučių visi susitaiko, o gyvenime kartais taip nevyksta, kai tai žmonės ten būna įsižeidžia ir panašiai. Tai sakau, yra tokiose gyveni iš dalies dviejose skirtingose pasaulėliuose. Komanda yra kaip šeima ir dažniausiai kas įvyksta rūbiniai, tas ir turi likti ten ir jeigu išeis, tada bus labai, labai blogai. Dėl to ir sakau, kad būna visko komandose, susipyksti, niekur niekas neišeina, tarp mūsų yra ir ten tos problemos kažkokios įsisprendžia. Bet ir labai dažnai būna, net ir rinktinė yra buvo keli epizodai, kuomet čempionatuose galbūt nesiseka taip, kaip norėtume. Ir būna koks nors sprogimas, koks nors ar kivirčas, ar pyktis, kuomet visi išsisako ir tada automatiškai tie rezultatai eina į viršų ir vat, buvo net ir vieną čempionatą, kai nuėjome po ganėtinai tamtų situacijų iki medalių. O tai kaip būna, jūs kaltinat vienas kitą, kad tu man, nu, vat kaip ne, tai tu nieko negali priimti asmeniškai. Okay. Nes nėra jokių asmeniškumų, kad jeigu ten kažkokie aikštelėje
įvykiai vyksta ir tau atrodo, kad tu teisus, jam atrodo, kad jis teisus, tai geriausiai išaiškina po rungtynių pažiūrėtas video, nes vis tiek video niekada nemeluoja, o sako, svarbiausia, kad nebūtų jokių asmeniškumų ir jie niekada nėra ir nepriimti to. Tas pats, aš atsimenu, buvo labai geras kažkada, kai pradėjau žaisti tik tai krepšinį, mamos patarimas, jis irgi buvo krepšinėje, kad sako, jeigu treneris pastoviai tau sako pastabas, sako, tai tu negalvo, kad jis tiesiog čia ant tavęs užsisėdęs. Sako, bet kaip tikis iš tas, tikis ir mato, kad tu gali kažką geriau. Jeigu tau nieko nesako, tada jau blogai. Reiškia, tave nurašė ir daryk tu, ką tu nori. Bet kaip tu, vat, girdžiu, mamos patarimas buvo, bet kaip tu ugdėjai tą nepriimti asmeniškai, nunešė visame kur? Tai čia ir... automatiškai ugdas vis tiek, pavyzdžiui, žaidžiu krepšinį nuo 8 metukų. Tai krepšinis yra komandinė sporto šaka ir ryškiai skiriasi netgi, pavyzdžiui, nuvažiavusi į olimpiadą, kur yra komandiniai sportai ir kur yra individualus. Na, pas mus vis tiek tas yra bendruomeniškumas, draugiškumas, tas šeimos toksai jausmas. Tai nėra, kad tu eini tik už save. Yra situacijų, kad galbūt ta bus bloga diena ir tave komandos draugai išgelbės. Kitą dieną jau galbūt jiems bus bloga diena, tu kažkiek ten pasispirsi. Čia nėra lengvoji atletika, kur jeigu tu nesubėgsi ar tu nesuplauksi, tai gali kaltinti tik save. Mhm. Tai dėl to esam vienam laive ir visi turi irkloti vieną kryptim. Todėl ir sakau, kad kaip ir prieš tai klausime, kad turi dėl to atsižvelgti dažnai ir žmonių charakterius. O kas vat, jūsų komandoje padeda kurti tą pasitikėjimą? Vėl čia, tikriausiai, sakysi, tokie susitikimai, bendravimai, bet gal yra kažkokios technikos, kurias jūs naudojat konkrečiai tam kūrimui? Ar... Ne, aš manau, čia viskas organiškai turi gautis. Niekados per prievartą kažkam geras nebus ir jau kažkai tam kai kur gaunasi su komandose, kai kur ne. Dabar smagu, kad dauguma atletų už aikštelės ribų ir turi kažkokius psichologus, su kuriais pasikalba, kuomet būna sunkesni momentai. Bet šiaip tai sakau, viskas čia gaunasi organiškai. Okay. Nu tai iš vis dėlto nuo pačios pradžios, kadangi aš kiek spėjau perskaityti, kad tu, kai pradėjai savo karjerą, buvo sunku ir norėjai mesti, ir tuo metu mokysi netgi, arba turi licenciją teisėjavimo, ir buvo stovykla, kurioje net buvai padėjėjęs tuo metu. Jo, tai aš augau sportininkų šeimoje, mama žaidė daug metų už rinktinę, brolis profesionaliai žaidė, tėtis stalo teniso Lietuvos čempionas, ir normalu, kad augi visą laiką tam sporte, toj salėj. Ir jau nuo pat mažų dienų žinau, kad norėsiu lankyti krepšinį. Ir pačioj pradžiai mane nuvedė su metais vyresniais, bet aš ryškiai dar buvau per mažas, nes mane veža į treniruotę, o kieme mano hebra supasi žaidžia, o aš turiu kažkur važiuoti, kur visai nenoriu. Ir tada pradėdavau sakyti, kad skauda galvą, skauda pilvą. Tada ačiū Dievui, kad tėvai nevertė mane sportuoti, nes gal to būtų pasibaigę. Ir jie suprato, kad man dar per anksti, kad palauks dar metus ar du ir tada jau leisi krepšinį. Tai taip ir buvo ir nuo tų dienų aš ten. O tų momentų buvo, jeigu statistiškai paėmus apskritai, aš nežinau, iš kiek tūkstančių vaikų patampa profesionalais. Minimaliai, tikrai. Ir aš buvau tokio vėlyvesnio brandimo ir būdamas 15 metų, dar žaidžiau ir 16, antroji savo krepšinio komandų net nepatekdavau į stipriausią. Bet vis tiek labai norėjau likti prie to sporto. Tada galvojau, okay, jeigu nebūsiu krepšiniu, gal galima teisėjų būti. Ir išsilaikiau teisėjo licenciją ir kelis mačus išvilpiau. Buvau tikrai blogas teisėjas, tarsi ne dėl to, kad norėjau, bet dėl to, kad nemokėjau. Ir gaudau 20 litų už rungtynės tais laikais, tai man tenais dešimtokai buvo labai labai smagu, bet tuo pačiu kažkaip lankiau dar lengvąją atletiką, sutvirtėjau, išaugau, susiklostė aplinkybės, kad atsirado vieta pirmoje komandai, perėjau tenais ir tada ta kreivė ir labai greit kilo į viršų. Nu, bet kiek kartų per savo karjerą norėjai mesti krepšinį ir pabandyk prisiminti ir kaip savo padėjai? Mesti niekada nenorėjau. Okay. Nes tada nesiseka, tu nori, bet tu negali. Ir tiek, o tokio, kad noro mesti niekados nebuvo. Ypatingai vėliau prasidėjau kontraktai, įsipareigojimai, tu gauni kažkokių
pinigėlių, patenki į geresnę komandą, motivacija ta tik tai didėja, nes tu matai, kad gali pasidaryti ir neblogą galų galę finansinį pagrindą. Bet tuo pačiu aš visą laiką gerai mokinausi mokykloje, nes niekada negali žinoti, ar tau pavyks būti krepšininku, gal vieną dieną gausi traumą ir todėl džiaugiuosi, kad pavyko ir gerai mokyklą pabaigti. Dėl ko reikėjo atsisakyti vieno kontrakto, nes buvo viena ekipa, kuris siūlė 12 klasėje kontraktą, bet su sąlyga, kad aš neičiau į mokyklą. Okay. Tai aš jo turėjau atsisakyti. Ką tu darai, Mindaugai, kai jūs pralaimit, nesiseka, ten kelios varžybos iš eilės, nepaeina, arba tau asmeniškai, arba komandai. Nu, vat, kaip tu su tuo būni? Nu, nieko čia nepadarysi. Būna, kad... Prieš tai dar aš klausimą norėjau paminėti, kur kas stiprina tą atmosferą komandai, tai geriausiai stiprina pergalės, kuomet būna pergalės, visi laimingi, visi kartu, ir būtent pralaimėjimai tada atskleidžia tikruosius veidus. O šiaip, kad kažką tokio specifinio nėra, daug labai tų rungtynių, grafikas tas įtemptas. Ir yra vienas man žmogus labai teisingai pasakęs, kad nu, nesėkmė kažkokia, įsivaizduok, kad tu nešioji sunkią kuprinę ant pečių. Nu ir kuo tu ją ilgiau nešiosi, to tau bus sunkiau. Tai pralaimi, stengiasi neparnešti namo iš šeimą tos negatyvos emocijos, nusimėti tą kuprinę, palieki. Ir vienintelis kelias išbristi iš to ir laimėti kažką, tai yra toliau dirbti. Tai čia aš manau, kad visose tas rytis ir čia nėra kažkokio labai didelio aukštojo mokslo. Nu čia žinai irgi, vat... Kaip sako, ai, nu, tai čia man gal neverta, nu, pavyzdžiui, tavo pradžioje, gal neverta būti krepšininku, gal čia man nesukurta, nu, žinai, galima rinktis tokį variantą, lygiai taip pat su verslais. Darai, nesiseko, okei, keičiu, kažką kitą darau, bet gal šis grįžtu į ofisą ar kažką. Bet tas yra normalu, nes yra nemažai krepšininkų, kurie, tarkim, rungtyniavo, tarkim, su visa pagarba šiek tiek žemesniam lygyje. Tai atlyginimai nėra tokie, kad tu turėtum kažkokį pagrindą, būna, kad ir klubai nemoka ir panašiai. Ir gaunasi taip, kad tu žaidi, tarkim, iki 35 metų, tu baigi karjerą, tu nesusikūrei kažkokio gerbūvio, tarkim, kalbant apie finansus, ir tu esi absoliutus nulis darbo rinkoj. Tu neturi jokios patirties, nedaug dieve nebaigi mokslų, ir tu 35 metų pradedi kurti tą, kažkas pradėjo nuo 20 metų. Neturiu ką veikti. Tai šiaip man yra kaip tik pagarba kai kuriem sportininkam, kurie galbūt ten netgi vidury karjeros sustoja ir sako, okei, nepavyksta čia, einu kitur. Ta pripažinti, manau, irgi yra sveika. O kaip tu pats valdai savo finansus? Nu, vat, ar tu kada nors, vat, kadangi yra ta grėsmė, ar ne? Nežinau, ar jau tai kažkada baimė? Kad va čia baigsis karjera, nu vis tiek traumos, tau daug rizikų yra, ar ne, kodėl ko gali pasibaigti nesėkmės, tai nežinau. Kaip tu valdai ir ar turėjai tas vat baimės? Čia toks... Taip, ta baimė, kažkas negaliu pavadinti, ta baimė, negali tu su to gyventi, pasvarstymą visą laiką yra ir dėl to tu niekados negali sudėti visų kiaušinių į vieną pintinę. Ir aš kalbu apie tai, kad tu tiesiog negali pasikliauti ypatingai karjeros pradžiai, kad va čia žaidžiu krepšinį, dabar daug uždirbu, švaistau pinigus ir tai bus visą gyvenimą. Ir ypatingai krepšininkų tos karjeros yra tokios įdomios, kuomet tu esi jaunas ir sąlyginai, sakykim, na, netoks protingas, yra taip, kad dažniausiai jaunystė ateina dideli kontraktai, dideli pinigėliai ir panašiai, kuomet tu dar nesusivoki tose srityse. Pavyzdžiui, tu esi daktaras, teisininkas su amžium, tu daraisi išmintingesnis, tavo atlyginimas kyla ir viskas yra organiškai. Krepšinė ta kreivė yra absoliučiai atvirkščia. Ir jeigu tu neturi kažkokių pamatų iš šeimos, jeigu tu pakankamai pats to nesupranti, tuomet ir matome, kad labai daug... krepšininkų uždirbusių labai didelius pinigus tiesiog po to bankrutuoja, nes, na... Nemoka... Jo. Elgtis, ar ne? Nu, gerai, bet vis tiek, kaip tau pavyksta, ar turi iššūkių su finansiniu valdymu, ir kaip buvo nuo pradžios, vis tiek iš pradžių nebuvo... Noriu prisikalbėti, ne, aš su to bedu neturėjau, nežinau, augau visą laiką šeimoje, kurioje visko užteko, bet niekados nieko neturėjom per daug, supratau tą vertę, vėliau vis tiek padeda turbūt ir mokslai, ir kitų žmonių klaidos, nes visą laiką turbūt geriau pasimokinti iš kitų žmonių klaidų, nei iš savo. Mm-hmm. O tu dar man pasakoji prieš podcastą, kad
Tu kažkurio metu netgi šiek tiek ir va, to žurnalistikos domėjais rašiai straipsnius, nu, va, norėjai būti teisėjų. Tai kaip kokios dar veiklos to buvo įdomios ir va, kokiais keliais galbūt galėjai ten nueiti, ar kas šalia buvo tavo krepšinių, nes pradžioje aš tikriausiai suprantu, kad neuždirbai jau tiek, kad galėtum normaliai gyventi. Ne, kas tau padėjo vat, išsilaikyti? Kur? Nu, tiesiog gyventi, kad nu, kai tu žaidėjai krepšinį, kažkiek laiko, kol atsirado sėkmė, nu, tas pats pragyvenimas. Man tai visas veiklas buvo įdomias ir aš atsimenu, kuomet važiavau po 12 klasių žaisti į Šiaulius, ten pasirašiau sutartį ir norėjau studijuoti žurnalistiką, bet nebuvo tų studijų, buvo tik lietuvių kalba. Tad iš to, kas buvo, pasirinkau ekonomikos studijas. Nuoširdžiai manau, kad ekonomika, vadyba, daug kitų mokslų yra tokie apie viską ir apie nieką. Nes tu kaip ir daug ką išmoksi, bet to pačiu nieko konkretaus. Aš manau, kad yra tai kelios universitetų studijos, kurieliai tave nukreipia teisingą linkmę, bet kokiu atveju džiaugiuosi, kad jas pabaigiau. O va, žurnalistika, o, dar... o, jo, tai aš atsimenu, dar man buvo, nežinau, gal 15 metų ir su bičiuliu buvom netgi įkūrę svetainę, tam tokia rašyti straipsnius apie sportą. Aišku, pirmas žmogus, kurį kalbinu, tai buvo brolis, nes tuo metu žaidė krepšinį, lengviausiai prieinamas iš jo interviu. Aišku, tas projektas nenusisekė, po to kitame portale rašiau blogus, tai tie dalykai man vis laik buvo įdomu, sakau, viskas ypatingai apie sportą. O tu dabar turi kažkokių tikslų savo ateities vizijoje? Ar tai yra susiję vien tik su krepšiniu? Nu, vat, kokia tavo yra vizija, ką tu dabar darai, kad siektum? Turiu, nes normalu, kad ta karjera jau rieda į antrą pusę gerokai ir tu turėjau kažkiek susimastyti, nes ta tranzicija pabaigus krepšinio karjerą ypatingai svarbi. Tie, kas uždelsia ir neturi veiklos, dažnai susiduria su visokiamis psichologinėmis problemomis, nes tu 20 metų buvai visiškoj rutinoj. Tu žinai, kada tau treniruotė, kada pietų miegas, kada pietus, kada rungtynės, viskas už tave sugalvota. Ir baigęs karjerą vieną dieną atsibundi, o kas dabar? Tai aš manau, kad ta tranzicija labai svarbu ir labai svarbu, kuo greičiau atras save. Ar norėčiau likti prie sporto, tai taip. Idėjų tam turiu, bet Lietuva tai yra labai tokia maža rinka ir tų vietų nėra labai daug. Tai noras yra, o galimybės kokios bus, pažiūrėsim. Tai dar savo pasilaikai, ne, šitą ką darysi? Ne, aš sakau, poro opcijų yra ir labai norėčiau savai išbandyti, galbūt agentavimą, nes kiekvienas sportininkas, krepšininkas turi savo agentą, kuris padeda visais klausimais, pradedant gyvenimo klausimais, kontraktų pasirašymų, įvairių problemų sprendimų ir taip toliau. Man labai patinka krepšinis, aš galiu dieną naktį jį žiūrėti, patinka bendrauti su žmonėm, tai aš manau, kad tenais visai atrašiau save, bet kaip ir minėjau, ta Lietuvos rinka yra ganėtinai maža, bet žiūrėsim, gal kažkaip plačiau bandysim. Dar vat užsiminėjai apie rutiną, kad va dabar yra ta rutina tokia labai sustiguota. Ar tau ir kasdienybėj, net treniruočių metu yra viskas sustiguota, ar ne šiandien, pavyzdžiui, ar būna, kad išsitaško kažkas? Geras klausimas. Šiaip, sakau, krepšinė labai sustiguota. Tu turi tvarkaraštį, valandų minučių tikslumu, negali niekur vėluoti. Ir ta disciplina labai yra griežta, ypatingai rungtynių dieną, tai aš nežinau, kokį 10-12 metų minučių tikslumu ir valgau, ir miegu, ir viską tą patį darau. Bet kuomet būna laisva diena, tai gaunasi gan viskas chaotiškai. Aš kaip ir bandau planuoti, kad viskas spėt, nes nėra daug tų laisvų dienų, o ką nuveikti yra. Bet turbūt vat, atsiliepia toksai, kad nori tiesiog kažkur pavėluoti, kažką padaryti, ne taip kaip reikia. tas tai būna. Ok. Okay. Mano gerai plaukai? O pavyzdžiui, tavo po to išmušo, kaip grįžti į tą, nes aš kaip suprantu, jums tą rutiną padeda ir dėl energijos ir šiaip, nu, at, kam iš vis laikytis tos rutinus? Suprantu, yra komanda, jūs ne po vieną savo gyvenat, yra tvarkaraščiai, bet, nu, kaip
vėl milijoną klausimų pridaviau. Bet kaip, nu, kam jum labiausiai yra reikalinga, jeigu atsijant komandą, kaip tau padeda ir kaip tu jautiesi, kad tas rutinos nauda? Visų pirma, mūsų kūnas yra mūsų darbo įrankis. Ir kuo tu geriau jau rūpinsis, tuo tavo karjera tęsis ilgiau. Tai yra visų pirma tas, dėl to yra ir miegas, ir teisinga mityba, vitaminai, visokios traumų prevencijos ir panašiai, todėl tu ir netgi kada turi laisvą dieną, negali per daug nutrūkti nuo grandinės, nes tavo atsilieps vėliau. Ir kaip matome, anksčiau sportininkai visi rungtyniaudavo daug trumpiau. Dabar visi supranta, kad tas kūnas yra tavo darbo įrankis ir reikia jo rūpintis. Tai va, čia ir yra turbūt ta didžiausia esmė, dėl ko tai darome. O pavyzdžiui, krepšininkai perdega? Nu, va, dabar kažkaip... Sauliai? Jo, dabar, žinai, yra populiaru tas, daug žmonių perdega nuo to daug darbo, nes nori, ten Lietuviai yra tokia šalis, kur, nu, pavyzdžiui, palyginus Italiją, visi ten mėgsta atsipalaiduoti, leisti laiką su šeima, tai yra jiems tas bendravimas labai svarbu. Lietuviai to tarpu yra ganėtinai orientuoti tą tikslą, didelius pasiekimus rezultatus. Tai vat yra įdomu, ar krepšininkai turi perdėgimų, nes traumas... Būna, bet tas ir yra susiję dažnai vat, ir su traumom. Tas perdėgimas, aš įsivaizduočiau galbūt palyginimui turbūt, kuomet nori itin maksimalių rezultatų ir dirbi netgi daugiau negu reikėtų ir tada dažnai tas kūnas ir neatlaiko. Būna ir psichologinių visokių tų perdėgimų, kuomet, pavyzdžiui, vieni žaidėjai nerealiai atrodo treniruotis, ateina rungtynės, yra kažkoks psichologinis blokas ir nesužaidžia, arba tie patys baudų metimai yra iš vis tik tai psichologija. Nes yra eilė krepšininkų, kur per treniruotis neprameta, ateina rungtynės, tu atsistoji vienas prieš, nežinau, 10 000 žmonių, dar turbūt keliasdešimt žiūri per televiziją ir to net laiko spaudimo, bet na, to ir žavus tas yra sportas. Aš dažnai iš tikrųjų sportą, pačias rungtynės, palyginu su menu. Atrodo visiškai skirtingai, bet kai pagalvoji, pats principas yra toks pat. Papasakok. Jo, tarsi žmonės perka bilietus, kad pamatyt kažkokį renginį, ne? Tenais yra žmonės tiek teatre, tiek pavyzdžiui, pas mus, kurie yra, skaitykim, performeriai. Tik tai tiek, kad tu teatre gali būti absoliučiai viską susirepetavęs ir išmokęs, o krepšinį kiekviena diena yra skirtinga. Ir tenais yra milisekundžių reikalas, reakcija ir panašiai, kaip tau kažkas pavyks. Bet va, dėl tų psichologinių blokų man yra įdomu, kaip krepšininkai ruošiasi. Ar kažkaip ruošiasi, bet tu sakei, kad kai kas ten kalbasi su terapeutais, psichologais. Ar yra vat, vėlgi kažkokių tai metodų, kaip jūs savo padeda tose varžybose, stresinėse situacijose, tokiose, kur, žinai, paskutinę minutę, mes sekundinę minutę. Tai aš manau, kad rutina tą ir padeda tau šiek tiek nukreipti mintis. Aš rungtynių dieną žinau, kurį batą pirmą užsirišiu, kurią koinę pirmą užsidėsiu, ką valgysiu, sakau, produktai absoliučiai yra tie patys. Graikiai ypatingai yra prietaringi žmonės ir yra vienas legendinis krepšininkas Spanulis ir aš senu, kuomet aš su juo buvau. Toks jausmas, kad jis tą dieną nežengė nei vieno žingsnio kitaip negu kitą rungtynių dieną. Aš jau žinodavau, per kurį petį pasižiūrėsis, bėgdamas į aikštelį, kurią liniją užmins per apšilimą, tarsi neįtikėtina. Ir tokie dalykai pradeda, tiesiog kada tu turi rutiną savo, tuomet tiesiog nusikreipi tas mintis. Kitiems žmonėms nieko nereikia. Kiti iš savęs yra savim be galo pasitikintis ir čia yra nerealus brožas. Kitiems reikia galbūt iš šalies su kažkokiu psichologu pakalbėti. Tai sakau, šiaip tai kaip ir sporte, taip ir visur gyvenime. Deja, bet geras žmogus nėra profesija ir išlieka ir daugiausiai pasiekia tie, kas yra stipriausia ir daugiausiai dirba. Paprasta formulė. O ką jūs darot va, tada, kai kažkas išmušo? Nes aš suprantu, kad tu pats gali vat, susidėlioti savo rutiną, ten dirbat, vat, pasisukti, bet varžybose tikriausiai būna, kad ir konkurentai, tie priešininkai išmuša iš vėžių, kur nesitikit. Kaip va tose, kur... Nu,
Tai tam ir yra treniruotas. Tam ir treniruojas, daug tų valandų dirbi, kartais, nežinau, per savaitę išmeti turbūt tūkstančius metimų, tam, kad pataikytum per rungtynes du. Na tai yra tas treniruotumas, kiek gali tas situacijas išdirbti ir tiek, tam su komanda ir treniruojamas. Ir kaip ir sakiau, visą laiką gali atsiremti ir komandos draugus, arba jie į tave atsirems. Tuo ir graži yra komandinė sporto šaka. Tai man čia, žinai, labai dažnai žmonės gal nori mesti, nes vieną kartą pabando, nu, vat nepavyko, ar ne, ir to treniravimuose dalyko, nu, nesupranta, kad feilas ten, negavau projekto, feilas, nu, viskas, aš netikęs. Nu, toks požiūris būna žmonėse, vat ką girdžiu ir Giedrius Savickas dar per podcastą sakė, kad jisai repetuojasi būtent spektakliam, taip jūs repetuojat treniruotėm, kas yra panašus, sakai, apie meną. Būtent. Repeticijai. Tik tai jie ką surepetuos, tą jie ir sakys, o mes galim surepetuoti vieną, bet tavo varžovai kitaip ginsis ar kažką kitaip darys, tavo visus planus reiks keisti. Tai čia lygiai su verslu, kad gali tavo kažkokie, nežinau, konkurentai ar ten panašus projektai padaryti tam tikrus veiksmus arba tavo potencialus klientai arba rinką pasikeisti. Yeah. Ir tu lygiai taip pat turi dylinti su to, nu, susidurti, susibūti su to, kas yra. Tai man gal atrodo, dėl ko vat, krepšininkai yra tas įkvėpimas repeticijų rutinos. Rutinos, disciplinos, darbštumo, jo, turbūt krepšininkai šiuo atveju tikrai labai daug atiduoda, daugiau netgi, sakyčiau, galbūt negu kitos kai kurios sritis, bet neidealizuočiau aš mūsų. Ta prasme, yra labai daug darbo, bet yra daug ir tinkamų laikų, tinkamą vietą atsidurti. Sėkmės irgi? Jo, be abejo, pats kažkiek yra ir talentas, kažkiek yra genetika dėl visų traumų, bet aišku, pirmoje vietoje visą laiką atsimuši į darbą. O kaip pati minėjai, kad po vieno projekto tenais meti, tai vėlgi aš atsiremiu į vaikystę. Jeigu tau viskas paklota ir tenais vienas dalykas nepatinka įmės kito, vėl nepatinka įmės kito, tai po to tau bus taip pat ir kuomet tu užauksi, jeigu pats nepersiorientuosi. O kaip, pavyzdžiui, su rizikom krepšinėje, nu, gal ir tavo gyvenime, apie rizikų prisėmimą, nu, tarkim, čia ir dabar padarai sprendimą rizikuoti. Tai būna su metimu, su perdavimu tikriausiai. Kaip, nu, vat, kaip tu krepšinėje ar gyvenime prisiminėjai rizikas? Žinot, tas krepšinėje tos rizikos palyginti yra juokingos. Na, dabrasi, ok, pramėsi lemiamą metimą, blogai, tenais, ar padarysi klaidą, blogai. Bet tikrosios rizikos, pavyzdžiui, yra daktarams, kuomet jeigu neteni pjausi, tai gali baigtis labai blogai. O pas mus čia mes kartais per daug rimtai kalbam apie sportą. Taip, yra rimtas dalykas, daug investicijų iš visų pusių ir panašiai, bet dienos pabaigoje tai viso labo yra žaidimas. Mhm. Ir mes dažnai apie jį kalbam labai kaip apie kažkokį ten rimtą dalyką, bet čia viso labo yra toksai pramoga žmonėms ateit, pasižiūrėt, palaikyti ir tiek. O rimti dalykai sukasi dėja ne apie mus. Mhm. Bet va čia kaip užsiminėjo apie tos rimtus dalykus ir kad tai nėra taip, nu, tiek svarbu arba reikšminga, bet žiūrovų Lietuvoje, nu, Lietuvoje krepšinis yra antra religija. Ja. Ir kaip tu jautiesi po to ir kaip apsisaugi nuo to, ar dėmesio, ar antidėmesio, nepykantos, kad nepavyko. Viskas labai laikina. Mes su broliu vasaromis, kuomet darom vaikam krepšinio stovyklas ir atvažiuoja 12-14 metų vaikai ir tu kalbė apie, na, legendinius Lietuvos krepšininkus, kurie baigė karjerą, tarkim, prieš 10 metų ir jie jau nebežino. Tai čia tas dėmesys ar ta neapykanta yra žiauriai, žiauriai laikinas dalykas. Ir kol tu esi kažkam įdomus, kol pas tave ateina vaikas paprašyti parašą ar nusifotografuoti, tai čia yra tavo darbo įvertinimas. Reiškia, kad kažką gerai darai, nes kažkada ir aš buvau tas vaikas, kur eidavo prašyti parašų. Mhm. Bet supranti, kad baigus karjerą, turbūt už 3 metų nelabai tu ten, kam bus įdomus. Mhm. O, nu, vat, apie tą irgi, aš žiūrėjau, kad ten klube dažniausiai, aš nežinau, kaip yra vidutiniškai, kiek klube laiko praleidžia
krepšininkas, bet tavo atveju, nu, kažkur apie metus ar ne, 2 metus vienam klube. Ir mes prieš tai kalbėjom apie NBA, tą atleidimo ar ne, klausimą, kur gal gali papasakoti istoriją, kaip ten kas buvo ir kaip tu pats jautiesi tose situacijose, kada, vat, nežinau, ar nesiseka susitarti, ar nesiseka susiderinti, ar komanda kažkas. Labai paprasta, aš manau, kad ten nuo manęs nelabai daug kas priklausė. Kuomet aš pasirašiau, ten mane atsivežė Philas Jacksonas, legendinis ir krepšininkas, ir treneris, turbūt vienas geriausių trenerių visų laikų. Ir tas pirmas sezonas, sakyčiau, buvo ganėtinai sėkmingas, vasarą dėja jo klube nebeliko, prasikeitė klubo strategija, pradėjau mažiau žaisti ir mes patys pasiprašėme tų, pavadinkime, skirybų. Jo, patys pasiprašėme ir susitarėme su klubu, kad jie mus paleis. Ir tiek, nes kuomet tau yra 27 metai, kaip ir pačiam jeigu išdėjime, praleisti metus ant suolo nėra gerai. Dabar atsukus laiką atgal, ar man tai išėjo į naudą? Galbūt ne, galbūt reikėjo kantriai išlaukti, nes ten po to irgi klube buvo didelių korekcijų, kurios turbūt būtų man į naudą. Bet buvo kaip buvo. Tai aš to atleidimu nepavadinčiau, nes čia buvo daugiau iniciatyva iš mūsų pusės. Okay. O va tada įdomu yra, kaip tas jausmas, žinai, sėdėti ant solelio ir laukti. Tai blogas, dėl to ir sakau, kad dabar kuomet renka žaidėjus ir žiūri visus charakterius, nes yra 12 žaidėjų, jie visi nežais. Žais, tarkim, 7 žaidėjai daug, 2-3 mažiau ir 2-3 iš vis nežais. Tai va ir čia yra užduotis visiems komandų vadovom suburti toje komandą, kad būtų visi patenkinti, kas yra per mano karjerą nutikė tik tai vieną kartą, tai buvo šį vasarą rinktinė, kuomet tikrai visi 12 žaidėjų žinojo savo rolės, jas priėmė ir tuomet automatiškai gaunasi ir gera atmosfera ir geri rezultatai. Būtent, kad pasiskirti aiškiai žinojot, kada kas kaip... Labai svarbu komandose, kad žinotų kiekvieną savo rolę. Tarkim, okay. Tu esi vienas iš vedančių žaidėjų, tu esi padedantis, tu, sorry, dar ne tavo laikas, turi ilgiau pasidėti ant suolo. Ir... Bet kai tą žinai, ir tau viskas būtent, gerai, ar ne? Būtent. Ir čia vėlgi atsiremiam į tai, kad kuomet pasirašinė žaidėjus, komandų vadovai turi būti kiek įmanoma atviri. Mm-hmm. Ir pasakyti, kas jo laukia, nes jeigu tu prižadėsi kalnus, o žaidėjas atvažiavęs jų negaus, automatiškai bus nepatenkintas. Tada įneš bloga nuotaika į komandą ir čia toks užburtas ratas. Tai čia realiai yra komandos trenerio labai stipri rolė, ar ne iš tos psichologinės pusės, kad visi jaustųsi gerai ir... Vienareišmiškai. Labai trenerių darbas yra labai sunkus ir jeigu pažiūrėtumėt aukšto lygio trenerius, kuomet būna sunkesni sezonai, kaip jie atrodo fiziškai tiesiog prieš sezoną ir po, tai būtų nerealus skirtumas. Bet čia iš tikrųjų. Po to vėl po vasaros atvažiuoja šviežas, po metų vėl susenė. Ir taip yra, nerasit nei vieno trenerio, kuris po tokio įtempto sezono aukštam lygiai atrodytų geriau negu prieš sezoną. Okei. Okay. Įdomu. O su krepšininkais? Šį kitaip. Ne, aš kaip sakau, krepšininkas komandinį sportą šokoje tau yra atsakomybė, bet jinai yra gerokai mažesnė. Mhm. Treneris yra vienas, ten individualiuose sporto šokose tu iš vis tik pats už save atsakingas. Komandinis yra tuo klausimu šiek tiek lengviau. Čia aš biškai grįšiu, bet man mintis nenukrypsta visą laiką apie tą, o ką tu valgai? Nu, vat, kas yra sveika rutinai? Einam šalituo pafilmuosim, ne? Čia geras būtų. Ką valgau? Taip pat pasakysiu gal rungtynių dieną. Tai rungtynių dieną atsikėlus dažniausiai būna 2 opcijos. Arba būna košė, arba būna kiaušiniai. Tuomet būna dažniausiai pamėtymas, treniruotė, tada pietus būna identiški, būna makaronai su sūriu ir vištienos su salotom. Tuomet pamiegojus užkandžių nevalgau, kai atsigeriu tik tai kavos be pieno. Ir tada jau po rungtynių priklauso, kai baigėsi. Ar gali save palepinti, ar mažiau palepinti, kada kitos rungtynės ir panašiai. O kas tau yra pasilepinimas? Nu, at kokie tavo būna tie čit? Tai būna. Aš manau, kad kartais psichologinė sveikata yra svarbiau ir kartais suvalgyti kažkokį gerą burgerį yra daug geriau tavo
smegenims, negu čia sveikai maitintis ir kankinti tenai save. Nors man tas nėra kankinimas, man maistas bet koks yra vis tiek malonumas. O taip pat ką, aš tikrai nevengiu atsigerti ir vyno ar alaus, tai po rungtynių toks ir pasilepinimas ir būna. Okay. O yra kažkas, bet labai svarbaus, būtent iš mitybos arba miego klausimų, kas padeda va, tą energiją laikyti geriausią? Aš manau, čia yra labai individualu. Kiekvienas savo, ne? Pavyzdžiui, jo, aš rungtynių dieną, tai visą laiką valgau mėsą, iš dieną aš šiaip esu visiškas mėsėdis, tegu pasmerkia mane vegetarai. Taip yra, tu tarp mano bičiulis Mantas, kad net visą laiką valgydavo prieš rungtynės žuvys, jis lengviau jausdavos. Tai čia labai, labai yra individualu ir su laiku, manau, kiekvienas atranda tą savo sėkmės galbūt formulę. Okay. Dar man visai pasiteisnės dalykas yra tas kartais protarpinis badavimas, kuomet šiek tiek mažiau valgai ir aš netgi susiečiau, kad tie religiniai dalykai, kai didysis penktainis, kuomet yra pasninkas ir panašiai, tai yra irgi susijęs su tuo, nes tu išsivalai savo organizmą ir aš tikrai kartais šiek laiko pabadavęs po to sveikai pavalgęs gerokai lengviau jaučiuos. Lengviau ar ne? Nu, pat kas tas, mano draugė irgi sako, kad jinai jaučia tiesiog, kad labiau, kaip pasakyt, aštresnė mintis. Jo. Aš nežinau, kiek tas psichologija, kiek kas, bet net jeigu čia yra tik psichologiniai dalykai, jeigu tau tai padeda jaustis geriau, tai kodėl ne. Bet sakau, čia yra kiekvienam individualu absoliučiai. Jo, aš irgi esu girdėjęs, kad moterim gal blogiau tas protarpinis badavimas dėl hormonų, bet čia... Bet, žinai, čia, bet jis labai paprastas kiekvien... yra, pavyzdžiui, kurį aš taikau, yra 16-8. Tai ta prasme, tu turin baigti 16-8? Jo, 16-8. Jo, kurį aš taikau, tai yra 16-8. Tiesiog 8 valandas valgai, po to. Nevalgai, jo, ir tarkim, baigi, nežinau, 6 vakaro. Ir kitą rytą 10 jau tu gali vėl valgyti, čia normaliai. Nėra sudėtinga. O kada eini miegot? Vėlai. Nu, tikrai vėlai, nes, pavyzdžiui, kuomet pernai žaidžiau Turkijoje, yra laiko skirtumas su kitom Europos šalim. Ir tu nuvažiasi į Ispaniją, galbūt tu žaisi Turkijos laiku 10 vakaro. Mm-hmm. Tai jeigu tu būsi įpratęs eiti miegoti 10 vakaro, tai tuomet tavo kūnas automatiškai miegos. Okay. Tai aš dažniausiai be 12 niekaip nenuinu. O kiek valandų miegi? Iš miegų. Na, 8-9 visą laiką susigaudo, nes mūsų dažniausiai treniruotės būna apie 11 valandą. Tai iki 9, iki net 10 kartais gali sauliais, jeigu vėliau treniruotę pamiegoti. Okay. Ir plus pietų miegas. Mes miegam daug, krepšininkai. Daug ar ne? Tai, bet pavyzdžiui, jūsų dienoje, ar ne, ir savaitį, mėnesį, nežinau, kiek būna treniruočių, kiek būna treniruočių, kiek laiko poilsio ir veikimo, ką nori. Nes, nu, žinai, čia ofisas kiam valandų per savaitę ir panašiai, vat, koks jūsų yra tas režimas? Pas mus priklauso nuo rungtynių grafiko, bet dažniausiai būna ir mėnesį, būna, kad į mėnesį ir viena laisva diena. Ir dažnai tai būna iš tikrųjų. Okay. Ten tos galbūt treniruotės po rungtynių nėra jos sunkios, daugiausiai atstatomojo pobūdžio, bet vis tiek tu turi važiuoti, ruoštis, rengtis ir taip toliau. Tai labai priklauso, bet šiaip jeigu taip optimaliai, tai galbūt viena laisva diena į savaitę tokia įmanoma, bet ir tai ne visą laiką. O dienoje kiek laisvumo turit? Ar... Turim laisvumo. Mes, na, pavyzdžiui, dabar pradedam treniruoti, kaip pavyzdys, tarkim, 11, tai būna video, būna grupinės treniruotės, būna tada su komanda treniruoti ir baigi, tarkim, apie 3, pasidarai kažkokias procedūras, jeigu kažkas skauda, ir apie 4 jau namie, tai toks panašu į ofisinį galbūt kažkiek darbą, tai tik atgrįžti fiziškai šiek tiek pavargęs. O ką grįžęs? Nu, čia tokie, ką grįžęs veikiu? Miegu. Ne, tai įvairiai. Tai jeigu būna tuo metu šeimyną, tai visas laikas dažniausiai skiriamas jiems, kiek įmanoma, kažkur išeiti su vaiku, pasivaikščiot, kažkaip nuėti kažkur pavakariniaut, patiems pasidaryti valgyti ar kažką per laisvą dieną. Sakau, man gyvenimo laik pasisekė, kad lokacijos, kuriuose žaidžiau, yra dažniausiai tokios atostoginės, tai Malaga, Milanas, Atėnai. Tai visą laiką bandai pamatyti ir tą iš vidaus kažkiek tą gyvenimą. Ypatingai, kuomet žaidi komandai su vietiniais, jie tau gali ar parekomenduoti, ar parodyti kažką. Tai tas labai yra įdomu. Ir kad ir kaip pasilgstų
Lietuvos, kuo toliau, tuo labiau, bet įdomus tas gyvenimas pagyventi kitose šalyse. Vat dar, kadangi užsiminiai, kaip tau pačiam va, tas kraustimasis, vis tiek namai yra namai, Būtent. kaip tau jaustis, žinau, namuose, svetur, va dabar Graikija ar ne? Ja, ir aš toks gan esu nostalgiškas žmogus ir aš, pavyzdžiui, Graikijoje jau dabar antrą butą pakeičiau. Ir net ir po mėnesio gyvenimo aš išeinu ir kažkaip blema gaila. Tai tie kraustymas šiaip vargina, užknisa, pusę daiktų pameti. Bet nu ką daryti, toks darbas, toks gyvenimas, čia smulkmė. O santykių prasme, kaip nu, vis tiek tas keliavimas trukdo, tikriausiai užsiminiai šiek tiek prieš pokalbį, kad yra sudėtingas. Kaip pat susitvarkai? Aš tai esu prie to įpratęs, prie to kraustymosi, prie to pastovaus keliavimo ir kad ir kaip kartais atsibosta, bet supranti, kad toks tavo tiesiog darbas, žiūri kaip į darbą. Antrai pusė yra šiek tiek sudėtingiau, kartais galbūt reikia daugiau prisitaikyti, bet kol kas randam visais klausimais kompromisus. Tavrasi, kuomet esi dviese, tuomet labai paprasta, kuomet atsiranda tiek vaikai, tuomet jau yra šiek tiek kiti interesai ir kitaip turi viską planuotis. Jau labiau, kad ir kaip prieš turėdamas vaikus sakiau, kad ne, čia vaikas prie manęs taikysis. Vis tiek taikys tu prie vaiko. Dar užsiminiai čia pradžioje, man labai patiko, nežinau, kiek galėsi dalintis apie tą tokį, kad nu, daugiausia konfliktai vyksta būtent tada, kai nesi namie. Jo, tai normalu, kuomet bet kurio gyvenimo situacijoje, kuomet yra gyvas pokalbis, tu jauti toną, tu jauti nuotaiką, tu jauti, ką nori tau pasakyti. Kuomet, pavyzdžiui, ypatingai bendrauji žinutėmis, tuomet labai yra atsiranda daug vietos interpretacijom ir galbūt tu perskaitai piktai, o tau norėjo parašyti linksmai. Ir tu to nesupranti ir iš kartais iš to kyla įvairių nesupratimų ir sakau, kuomet būni kartu, tuomet visą laiką viskas būna lengviau. O kaip jūs vat pykčio metu susikalbat, arba, nu, kaip atsakai... Keiksmažodžiais dažniausiai. Aš jokauju. Komandai sakai, esi krūvoj. Yeah. Nu, tai va tas ir yra, kad kur ir minėjau, kad gyveni dviejose pasauliuose ir abiejose turi skirtingai elgtis. Viename tu gali pasakyti, gali daugiau pasireikšti emocijom, kitame turi jau valdyti labiau savį ir galvoti labiau, ką pasakai, nes bendrauji su moterim, kuri tą prisimins už 2 metų, kad tu kažką pasakai. Irgi įdomu, pavyzdžiui, dėl kokių situacijų jūs pykstatės? Aš manau, dėl gyvenimiškų, kaip ir visur. Tai nereikia čia niekam vaidinti idilių. Taip. Matėm daug jau tų idilių. Tai dėl gyvenimiškų, dėl visko. Net sunku būtų įvardinti ir jeigu įvardinčiau, tai kada atrodo, kad absurdas, bet yra toksai gyvenimas ir normalu. Nu, čia žinai, aš apie tą pyktį klausiu dėl to, kad nu, aš seniau nemokėjau. Ir pertrauksiu, ir kiekvienam žmogui tas pyktis yra skirtingas dalykas. Vienam ten galbūt vienas žodelis jau yra kažkoks pyktis, kitiem ten kažkoje kivirčiai, bet sakau, svarbiausia, kad svarbiausia yra kalbėtis ir būti atviram visais klausimais, ar tai patinka ar ne. Jo, pritariu, kad skirtingai visi tą pyktį supranta, yeah. Vieniem žodis vienas gali būti, kitiem pakeltas balsas, kitiem ten pasiuntimas kažkur. Bet, nu, kodėl man šita tema įdomi, aš seniau iš viso nesuprasdavau konfliktų ir nemokėjau pati pykti ant žmonių. Man terapija padėjo tą tokį susitvarkyti su savim. Ir man konfliktai dabar santykiuose atrodo, kad jie yra būtini. Nu, išsiaiškinti, turiu omeny, kas tas konflikto lygis, nemėtų vindų arba ten į sieną gal mano būtų riba, bet tas dėl savo kažkokių tai svarbių dalykų išsikalbėti ir nelaikyti ten sukaupus. Aš turbūt nesu ten pats geriausias, negalėčiau savęs vadinti santykių kažkokiu ekspertu, reikėtų galbūt klaus daugiau tų žmonių, kurie N metų pragyvenę kartu ir jiems tai pavyko, bet manau, kad apskritai nėra jokių auksinių taisyklių
santykiuose. Jeigu tokia būtų, tai visi jų laikytųsi ir visiems puikiai sektųsi. Taip. Vis tiek yra absoliučiai visi skirtingi žmonės, vyrai ir moterys iš vis yra kardinaliai skirtingos būtybės, jeigu galima tai pavadinti. Ir čia tas yra daug, daug kur vien pas mus iš prigimties tarp vyrų ir moterų yra užprogramuoti konfliktai. Bet kaip bebūtų, dienos pabaigoje vieni be kitų negalim gyventi. Nu gerai, tai kadangi nesi santykių ekspertas, aš tikrai daugiau kitą kryptą paklausinėsiu. Dėl pačio, nu vat, krepšininkas kaip prekės ženklas, vis tiek, ar tau yra svarbu, vat, kur reklamuojasi, kokiam brandam, ar kur ten duodu, nežinau, interviu, su kokiai žmonėm kalbu, kur atsirandu, nu vat, kas krepšininkui yra svarbu, iš tos žiniasklaidos viena dalis, o kita dalis tau kaip krepšininkui siekiant tam tikrų pozicijų. Aš manau, kad siekiant tam tikrų pozicijų, tai vis tiek kaip būtų yra rezultatai aikštelėje, gerai žaisti, kad būtų sėkminga komanda ir būtum geras komandos draugas. Čia yra pagrindiniai tokie paprasti ingredientai. O kas liečia visas kitas dalykus, reklamas ir panašiai, įvaizdį, jo, man svarbu. Aš esu žmogus, kuriam tas, sakau, kaip ir dėmesys tas laikinas patinka, man svarbu, kaip be būtų, kad ir ką galėčiau pasakyti, vis tiek svarbu, ką galvoja ir kiti žmonės, nes krepšinis tiek Lietuvoje yra populiari sporto šaka ir kai kam galbūt tu esi pavyzdys, galbūt čia per daug skambiai nuskambės, bet galbūt kažkam vienam vaikui, kai Kaišiadorių rajone, tu esi pavyzdys. Ir tu nori elgtis gerai, kad jisai matytų tą gerą pavyzdį. O reklamos yra, manau, kad nepakankamai mes kaip krepšininkai išnaudojam tą savo žinomumą. Nes būtų galima daug daugiau nuveikti, aš nekalbu vien apie reklamas, bet ir apie visokius socialinius dalykus. Kai tu turi auditoriją, kai tu esi matomas, kai žmonės tavim tiki, būtų, skaitant ir mane, būtų galima daugiau, manau, nuveikti kitų žmonių labai. Ir dažnai man šiek tiek keista ir pikta būna, kai žmonės sako, kas nors padaro kai nors gerą darbą, labdarą kažką ir sako, kam čia reklamuotis? Būtina reklamuotis tam, kad žmonės kiti matytų, kad tai yra geras dalykas ir galbūt jo užsikrėstų. Nes nebūtinai reikia gerus dalykus daryti tyliai. Aš manau, kad reikia juos daryti kaip garsiau, kaip tik įmanoma. Ir su reklamom negalėčiau reklamuoti, galbūt būtų man labai sunku reklamuoti tai, ko pats nenaudoju. Aš kalbu apie būtent kažkokius produktus. Pavyzdžiui, bendradarbiauju su vandeniu, man tas vanduo tikrai yra skaniausias. Unika, labai geras. telefonas vėlgi, turi telefoną, aš jo naudojęs, aš jį gaunu, man ta prasme yra tada labai paprasta ir organiška tą reklamuoti, jeigu man, nežinau, atsiųstų kokią nors kremą, kuris man nepatinka ir man apie reiktų pasakoti, nu tai aš apskritai neįsivaizduočiau, kaip apie kremą galėčiau pasakoti. Toks fake veidas. Jo, bet sakau, bet yra kremas. Jo, bet tie dalykai, kuriuos tu naudoji, tau juos ir lengva pareklamuoti, nes tu žinai, kad tu žmonių neapgauni vien vardan asmenės naudos. Bet, nu vat, ar tu bendrai dar esi daręs kažkokius tepsus strategiškai kaip krepšininkas dėl prekio ženklo? Ar grinai vat, viskas yra labiau iš tos, nežinau, ar jūsų komandoje yra žmonės, kurie rūpinasi jūsų ten, nežinau, žinomumų, viešinimų? Nes man patinka ta idėja, kad nereikia kuklintis dėl gerų darbų ir apie juos kalbėti. Bet man patinka, kai žmonės nesikuklina apie savo pasiekimus, rezultatus ir pasidžiaugia, nes lietuviai tai tokie yra linkę. Aš čia nesutikčiau, aš galvoju, kad apie būtent tavo rezultatus ir pasiekimus čia jau turi kalbėti kiti. Jeigu tu pats kalbėsi, čia yra tokios šiek tiek pagiras. Man atrodo, kad tai nėra teisinga. Klubuose yra žmonės, kurie rūpinasi klubo strategija. Aš kažkokios strategijos neturiu. Aš apskritai netgi tie patys socialiniai mano profiliai buvo privatus iki pat NBA, nes aš tiesiog norėjau dalintis tuo, ką aš iš tikrųjų veikiu, ne tą, ką reikia parodyti žmonėm. Ir kuomet jau NBA patekau, tuomet agentas sako, na, reikia tau sukaupti didesnį auditoriją, bus kažkokių reklaminių pasiūlymų ir panašiai, tai tik tada ir atsidariau jos. Ir klube, sakau, ir klubo būtent strategija rūpinasi, bet jiems rūpi būtent klubo tas įvaizdis ir
Kažkiek Lietuvoje, sakau, ta maža rinka ir kažkiek galbūt nedėkinga yra situacija dėl tų reklamų, nes kam tau galbūt susisieti su vienu rinktinės nariu ir kad jisai reklamuotų, jeigu tu gali paremti rinktinę ir pasiimti keturis juos. Aš, žinai, dabar, kai tavęs klausiu, pagalvoju apie tai, ką tu, va, tu sakai, kad nesutinku dėl pagirų. Pagalvoju apie tai, kad šiaip kiek kalbinau žmonių sėkmingų, daugelis neįtin dėjo pastangas į komunikaciją, daugiau dėjo pastangas į rezultatą, į teikiamą vertę kitiem žmonėm, kas yra, nu, tiesa, pagrindinis, žinai, fokusas. Ir gal apie tą kuklumą lietuvių, kad kai kurie žmonės iš vis, pavyzdžiui, net nesidžiaugia arba nepasitiki savo paslaugą teikiamą arba prieke, ir tada gaunasi tas toksai, kur net, nu, žinai, eitum ir paklausiu Mindaugai, ką tu veiki, ai, nu, tai aš ten mietų krepšinį, mietų kamuolį. Įskylę. Nu, įskylę. Jo. Tai va, turėjau menį apie tokio lygio kuklumą, kur, žinai, net, nu, aš esu profesionalus krepšininkas. Ir čia ta frazė, ar čia pasigirimas, ar tiesiog faktas, ką aš darau. Gal... Nu, bet dar pagalvok, eitumėm gatvę ir tu man sakytum, ką tu veiki ir sakyčiau, aš esu profesionalus krepšininkas. Nu, gerai. Nekaip skamba, ne? Nekaip. Tu dar bet visi, kai kalbi su verslininkės ar su kažkuo tenais, tai gal pas jos yra kažkokia ten, nežinau, kaip sakai, neiškomunikuoja kažko. Pas mus, apie mus pakankamai kalba ir pakankamai rašo, kad tau jau ten nereik nieko, nieko sakyti. Ar tau gerai sekas, ar tau blogai, visi viskas žinos. Ir sakau, kas lečia rezultatas, tegu kalba kiti. Nu, fainai, patinka šitą tavo mintis. Gerai, čia išmušiai. Nu, vat kas tavo atrodo esmė? Vat ta rutina, ar ne, padeda energiją išlaikyti? Kas dar? Darbas? O kaip yra su noru ir aistra dirbti, pavyzdžiui, motivuotai krepšinėje? Nes vis tiek kažkada būna tokių duobių, kad ai, tingi čia žaisti. Aš nežinau, man atrodo, sporte ar visur valia labai svarbu. Nes vėlgi, kaip sakau, krepšininkai dažniausiai pradeda viską labai anksti. Ir kai tau ten yra, tarkim, 18-20, ir tau yra šeštadienį rungtynės, o tavo visa kompanija smagiai leidžia laiką, tai čia, na, aišku, čia nėra labai sunku atsispirti, bet yra daug tų dalykų, kuomet vis tiek tu neturi vasarų, jeigu žaidėjau iš rinktinę, tu 10 mėnesių klubas, tada vėl rinktinę ir čia turbūt yra labai daug valios tų pastangų, kad stumt save, bet labai buvo geras pavyzdys, kuomet vėlgi buvo NBA ir būna, tarkim, laisva diena. Tu ateini laisvą dieną ir pamatai, kad ten, pavyzdžiui, koks nors Derrickas Rose sportuoja, kuris turbūt, nu, vis tiek yra toks sportininkas, toks veidas, kuris uždirbęs jau 100 milijonų ir beveik viską pasiekęs, ką įmanoma, ir jisai per laisvą dieną ateina dirbti. Kai tu pamatai tokį pavyzdį, kuomet tave tiesiog motyvuoja pats sportas, pats tas noras būti geresniam, tuomet automatiškai tokie pavyzdžiai ir užkrečia. O pats tu kažkaip valio ugdėjai, ar jin tau, nu, buvo nuo pat paskutinės? Aš manau, kad labai sunku kažkaip valio ugdyti, ta prasme, nu, ugdos automatiškai. Jeigu tu turi tikslą, jeigu tu turi tą supratimą, jeigu tu turi norą to tikslo siekti, tai ir bandai, kol pavyksta. Jeigu nepavyksta, tada jau kitą tikslą išsikeli. Tai o kokie tavo buvo tie pirminiai tikslai, kur, nu, vat, dėl kurio tu nenustojai ir nenuklydai į ten tos. Čia visą laiką apetitas kilo bevalgant. Pradžioje labai norėjau į Lietuvos krepšinio lygą papult, patekau. Tada buvo jau toks didelis tikslas į rinktinę papult, patekau į rinktinę. Na, tada jau kažką laimėt su ja. Na, sakau, čia tas apetitas kilo bevalgant. Ir čia nėra toks dalykas, kaip kad, nežinau, tam pačiam versle ar kažkur, kur tu gali kiekvieną sezoną užsibrėžti skaičiais kažkokį tikslą ir tenais jį pasiekti ir po to kitais metais gerinti, nes, nu, sportai yra pergalės, tai okei, okay, tai tu vieną sezoną laimėjai, kitą sezoną vėl nori tą patį padaryti tiesiog, tai ir tiek, nieko čia stebuklingo. O, nu, vat, žinai, su tais tikslais tavo norai tiesiog, ar tu kada nors, vėl čia, žinai, įmonėse ten dėliojasi tikslus, ar jūs, nežinau, komandoj su savo agentais ar su kažkuo derinatės irgi tikslus kažkokius, ką turit pasiekti? Na, klubas kiekvienais metais iškelia kažkokį tikslą, ten ką
turime laimėti, kur turime išeiti, kokie etapai ir panašiai, bet na, taip jie yra, kažkur gal būna kituose klubuose ir pakabinti, kad tu matytum. Bet šiaip aš manau, kad vėlgi tiek sporte, tiek visur gyvenime reikia bandyti būti geriausia versija, kokia tu gali būti. Tiesiog išspausti iš savęs maksimumą. Ir vieniems pavyksta, kitiems ne. Ir tiek. Bet kas tave motyvuoja? Žinai, vieniam būna iššūkis ten laimėti, ar ne? Kitiem gal, nežinau, tas pripažinimas dar būna. Dar kitiem tiesiog deadline'ai arba ten kažkokie, žinai, tikslai. Mm-hmm. Kas vat, tave motyvuoja labiausiai krepšinėje? Kas tau yra vat, apie tą karjerą krepšinėje? Dėl ko tu, kaip manai, taip gerai varai? Visuma. Visuma. Aš manau, kad nėra kažkokio vieno aspekto. Šiaip esu labai azartiškas ir labai nemoku ir nemėgstu pralaimėti. Moku, bet gal nemėgstu daugiau. Ir man, aš bet kur, nežinau, nuėjęs pažaisti boulingą ar tiesiog eidamas miškus sugalvoju kokiu nors žaidimu, kad varžytis. Aš turiu varžytis. Tai, aišku, tas man labai tinka sporto šakoje. Tada, aišku, yra tikslai, kažkokie turiu omeny iš tos pusės, kad labai smagu yra kažką pasiekti ir šiuo atveju galbūt kažkada bus sūnų įdomu pasižiūrėti, kad va, tėtis kažką laimėjo, buvo ten NBA, taip tarp ir panašiai. Kitas dalykas, tai vėliau supranti, kad, kaip ir sakiau, kad galbūt kažkam esi kažkoks šiek tiek pavyzdys. Aišku, tikrai meločiu, jeigu nepaminėčiau finansų, kuomet tu supranti, kad tavo darbas, tavo rezultatai koreliuoja su tavo atlyginimu. Tai ir sakau, čia yra tokia šitų dalykų visa visuma. O kiek tau tas konkuravimas ir padeda, kiek galbūt kenkia, nes čia, žinai, konkuravimas iš esmės nėra blogas žodis. Tai vat įdomu, kaip kiek tau padeda, kiek galbūt atima kuriuose situacijose. Aš manau, kad visada konkuravimas yra labai gerai ir tik tai taip gali eiti į priekį. Čia apie bet ką kalbant. Nes jeigu tu būsi kažkur geriausias, susisėdėsi savo sultise tenais ir nieko iš to nebus. O kuomet yra šone kažkas, kad tave lenkia ir jeigu tu esi azartiškas, jeigu tu nori jį aplenkti, tai tada tik tai stumi į priekį. Nu, tai ačiū, Mindaugai, tau labai už pokalbį. Baterija jau baigi išsikrauti. Aha, prikalbėjom per daug. Prikalbėjom. Nu tai jo, labai faina buvo ir kaip čia dabar užbaigti? Va taip va. Na taip va. Kaip ir pradėjom, taip. Kaip ir pradėjom, negaliu plo dar paprašęs. Džiaukite smulkmenom. Aišku, sunku, čia lengva, žinai, labai tai, aišku, banaliai tai, pasakėm. Tai ir dabar čia kartais kalbu ir savo pagaunu, kad čia kažkoks filosofas pasidaręs, bet nu, tiesiog, kaip ir sakėjai. Džiaukitės, vertinkite, ką turit ir viskas. Būkit laimingi. Būkit laimingi. Ačiū pick and roll'ui, Rokas Pakėnas. Ačiū tau už kontaktą. Turėjau šitą pasakyti. Iškirpsit. Jo. Nereikia reklamų. Turim labai svarbų klausimą, nes čia važiuojant paskambinom draugui, kad paklaustume klausimą apie krepšinį. Nu, kad nebūtų vien podcast'ų, žinai, gerai. Apie emocijas. Tai labai svarbus klausimas apie, ar tu galvoji grįžti vėl į Žalgirį? Aš galiu daug ką galvot, bet ne viskas nuo manęs priklauso. Ir žiūrint į visas aplinkybės, kurios nuo manęs nepriklauso, panašu, kad nepavyks. O ar norėtum? Jo, aš manau, Žalgiris tiek yra. Visos Lietuvos komanda, visi nori žaisti aukščiausiam lygį, visi nori žaisti namuose su tokiais nuostabiais fanais, tai čia net neklausimas, bet aš sakau, esu nekart jau ta tema lietęs, šiek tiek jau tokia pusiau išsemta ir sakau, kad aš galiu norėti daug ko, bet ne viskas nuo manęs priklauso. O tas nepavyks, galiu pasidalinti dėl ko, ar čia taip konfidencialu? Konfidencialu, tai būna. Okay. Kam reikia suprasti. Gerai. Ačiū. No. Draugų linkėjimų.